Sveiki, mažieji mano draugai. Šiandieną jums paskaitysiu knygelę Pono Paukščio istorija. Ponas Paukštis gyveno dideliame miške drauge su kitais paukščiais. Jo draugai buvo labai patenkinti savo gyvenimu. Jie buvo be galo darbštūs, visi turėjo gražius lizdus ir nuolat juos puoselėdavo. Laisvu laiku jie giedojo chore ir ruošėsi didelį dainų šventį. Tik ponas Paukštis nesuko galvos dėl lizdo, nerūpėjo jam negiedojimas, kryvai žiūrėjo ir į dainų šventę. Visa buvo taip nuobodu ir įprasta. Norėčiau, kad viskas būtų kitaip, sakė ponas Paukštis savo draugams. Noriu gyventi, kaip gyvena kiti plačiajame pasaulyje. Pavyzdžiui, norėčiau sužinoti, koks jausmas būti maža rožinė pagalvėlė. Paukščio draugai juokėsi iš jo ir laikė jį mažumėlę kvaištelėjusiu. Bet ponas Paukštis neėmė į galvą, kad draugai iš jo šaiposi. Jis nužingsniavo į ganyklą ir kaip tikra pagalvė klestelėjo ant pievos. Būti pagalvė pasirodė nepaprastai malonu. Pagalvėms nereikia niekur skubėti ir taisytis lizdo. Jos gali savo netrukdomos drypsoti. Tačiau netrukus atėjo karvė ir atsisėdo ant pono Paukščio. Ai, suriko ponas Paukštis ir karvė pašoko kaip įgelta. Atsiprašau, tarė karvė, nenorėjau tavęs užgauti. Tiesiog tokie plūksnuoti daiktai kaip tu atrodo sukurti tam, kad ant jų sėdėtum. Ponas Paukštis pagalvojo, kad būti minkšta pagalvė nėra taip jau malonu. Jis pašiaušė savo plunksnas ir tapo panašus į ežį. Būti ežiu jam labai patiko. Ant ežių niekas nesėdi ir niekas nesitiki, kad jie vaikščios į choro repeticijas. Mat ežiai iš vis nedainuoja, jie tik pupsi. Ponas Paukštis taip pat pupsėjo ir susirado būrį naujų draugų. Buvo puiku, bet atėjo žiema ir pono Paukščio draugai ežiai sumigo žiemos miegu. Tik tai pono Paukščio neėmė miegas. Aš pernelyg nervingas, mąstė jis. Gal, jei kankina nemiga, vertėtų pasivaikščioti gryname ore? Ir ponas Paukštis išėjo pasivaikščioti pro apsnigtą viržyną. Ten jis pamatė sniego senį. Sniego senį tai gera gyventi, pagalvojo ponas Paukštis ir atsistojo greta. Jam patiko būti sniego seniu. Sniego seniai yra ramūs ir niekam neleidžia drumsti savo ramybės. Jie netgi nepupsi kaip ežiai, ką jau kalbėti apie dainavimą. Jie neleidžia jokių garsų. Bet kai atėjo pavasaris, tylusis pono Paukščio kaimynas ištirpo. Liko tik jo nosis ir pasirodė, kad tai ponas Morka. Paaiškėjo, kad ponas Morka ir ponas Paukštis turi daug bendra, kaip ir Paukštis. Morka buvo išvykęs iš namų patirti, ką reiškia būti kuo nors kitu. Būti sniego senio nosimi ne taip ir blogai, pasakė jis ponui Paukščiui, bet vis dėlto geriau jau kaip paprastai morkai aukti dirvoje. Pona Paukštį staiga sudomino morkos gyvenimas ir jis patraukė su ponu Morka į šio namus daržovių lysvėje. Būti morka ponui Paukščiui labai patiko. Morkos neturėjo kitų rūpesčių, tik kiūtoti žemėje ir būti gražios oranžinės spalvos. Kol į daržą atstraksėjo kiškis. Visa morkų lysvė iš karto apėmė baimė. Visos morkos įsigando, kad kiškis jas suės. Ne taip jau smagu gyventi, drebant iš baimės, pamanė savo ponas Paukštis. Geriau jau būti kuo nors, kas kitiem įvaro baimės, kad ir lape. Jis ištempė savo uodegą ir nutaisė lapės balsą. Ir kiškis, įsigandęs pono Paukščio, iškart pasipustė padus.
Kaip šaunu būti lape, pagalvojo ponas paukštis ir nusprendė, kad nuo šiol jis bus lapė. Kiti gyvūnai jautė jam pagarbę baimę ir ponui paukščiui tai patiko. Patiko iki tos akimirkos, kol jis sutiko žavingą panelę paukštytę. Palauk, nebijok manęs, šūktelėjo jis panelį paukštytį. Ši išvydusi lapę pasileido bėgti. Juk tai aš, ponas paukštis. Panelė paukštytė sustojo. Ji pamatė, kad ponas paukštis iš tiesų nėra lapė ir nusiramino. Aš keliauju į dainų šventę, pasakė į ponui paukščiui. Jei nori, eikime drauge. Aš kaip tik visą laiką svajoju apie dainų šventę, pagalvojo ponas paukštis ir lyg užburtas patraukė paskui panelę paukštytę. Mintis apie dainavimą chore jam pasirodė be galo žavi. Į šventę jau buvo susirinkę paukščiai iš viso krašto, kai kurie netgi atskrido iš užjūrio. Paukščiai karštai ginčijosi, kas turėtų vadovauti chorui. Visi norėjo diriguoti, tačiau chorvedys gali būti tik tai vienas. Vos pasirodžius ponui paukščiui, visi akimirksniu nutilo. Jie žiūrėjo į poną paukštį ir stebėjosi, koks išmintingas ir reikšmingas jis atrodo. Būk mūsų chorvedžiu, paprašė paukščiai. Tu patyręs gyvenime ir matęs pasaulio, tu labiausiai tinki mums diriguoti. Ponas paukštis mielai sutiko pamėginti ir paaiškėjo, kad jam puikiai sekasi. Jis tiesiog mosavo sparnais muzikos ritmu, o paukščių choras dainavo pats. Tai buvo taip gražu, kad sujaudino poną paukštį iki pat sielos gelmių. Buvo taip gera vėl atsidūrus tarp saviškių. Pasibaigus šventei, ponui paukščiui, kaip pagarbo ženklas, ant kaklo buvo užkabintas ąžuolo vainikas. Ponas paukštis buvo labai laimingas. Mat iš ąžuolo vainiko išėjo puikus lizdas. Tame lizde ponas paukštis įsikūrė su ponia paukštytė. Ir jiems visai nebuvo nuobodu. Taigi štai tokia istorija apie poną paukštį. Ačiū mažai, kad klausėtės. Iki kitų susitikimų.